Nedraugiškai. Šiandien nenutrinka. Nu. Sveiki, tai šiandien atidarom naują savo YouTube kanalo rubriką, kuri vadinasi Trefkė. Ir šios rubrikos metu pažvelgsime į įvairių bėgikų, įvairias treniruotės. Ir labai džiaugiamės, kad šią rubriką atidarome su vieno geriausių Lietuvos bėgikų Igno Prasevičiaus treniruotė. Igno šiandien darys paskutinę rimtesnę treniruotę prieš jau sekmadienį vyksiantį Sevilijos maratoną. Tad nieko nelaukim ir pasižiūrėkim, ką Ignas daro, kad bėga taip greitai. Sveikas, Ignai. Dar, pamušti. Cigaretės pamušim. Gerai, tai bėgis čia. Tai šiandien pasportuosim pirmą apšilimus, ar ne? Taip. Kiek bėgsim? 4 km. Bėgam lygesniu keliu. Tai ne, tai žiūrėkim pagal save, aš pabandysiu. Gerai, dar ir burdė. Dai. Na, mano dviratis turi mažiau pavarų negu tu, man atrodo. Tiksliau, ne vienos neturi pavaros. Čia reikia sumaišyti, kad mes bėgam ne Kenijai, bėgam Portugalijai. Tai ką, Ignai, apšiloje, ne? Jo, truputį silpnumas kojose jaučiasi. Nes tikriausiai dėl to, kad silpnus. Ne, ne, čia stresas. Tai labai sunku man išsijudėti. Išsijudėti, ne? Tai šitą bėgai apšilimą su kokiais čia batais? Pegasus. Ne? O paskui užsidėsi kažkokius greitesnius šiek tiek, ne? Keisiu varžybinius kėdus, kuriuos užsidėsiu pirmą kartą. A, pirmą kartą? Taip, aš varžybos mėgstu bėgti su naujais. A, supratau. Bet aišku, kėdai išbandyti 100 kartų, tai jau patikimi. Supratau. A, tai nauji. Kažkokia spalva gal bus mandresnė? Nu, pažiūrėsim. Jau mėgstamiausiai juoda. Supratau, gerai, tai dabar čia padarysi kažkokių pratimų, ar ne? Ja, truputį padarysiu dinaminius kelis pratimukus, tempimo, spets bėgimo pratimus. Ir pradėsiu labai ilgai neužtrunku šito reikalo. Supratau, tai šiandien darysi 2 kartus po 3 km maratono greičiu, ar ne, kažkur? 2 po 3, jau, apie 3.8, 3.12, sakykim, tam tarpe. Ir tada 2 kartus greičiau po kilometrą. Įmesti raumenims tonuso truputėlį. Tai... Supratau. Tai ilgai neužtruksim, žodžiu, šiandien. Ne, šiandien. Dabar vyksta paslapties atskleidimas, iš tikrųjų. Su kokiais kėdais. Taip. Taip. Tai o, patys gražiausi, mes pridarėm. Kvefė dar? Dar dažais kvefė. Einsa. Kaip sakant, darysi visas naujo klaidas, tai bėgsi su naujais batais, ane? Reikia, jo. O bėgsi varžybose su šortais ar su timpom? Ja. Trumpom. Dar nenusprendžiu, bet tikriausiai su šortais. Mhm. Labiau mėgsta sportas. Jo. Bet gali būti, kad teks neštis gėliukus, tai su šortais tepiantais patogiau yra. Tai dar 100% nesusprendė. O kiek galvoji gėliukų maratonio naudoti? 3. 3, ne? Taip. O maikutė čia varžybinė jau bus? Ne, maikutė ne varžybinė. Irgi. Išbandyta maikutė, tai... Jo, taip, bet žodžiu, bet pasilieki, o išbandai aprangą prieš per treniruotės, ar viską jau... Stengiuosi susibandyti viską. Lauki šiandien nuos treniruotės? Visada laukiu. Gerai, geras ženklas. Iš tikrųjų, tai labai... Kuo mažiau bėgi, tuo sunkiau prisiversti šeitį treniruotę. Tai toks labai sunkus dabar prieš varžybinis laikotarpis. Kiek prieš tai sukdavai kilometrų savaitės, 4? Kadangi buvo labai trumpas pasiruošimas mano šitam maratonui, nu super trumpas iš tikrųjų, tai
4 savaitės realiai jam ruošiausi, taip specifinis darbas dariau, tai po 200 km rinkau. Mhm. Ne mažiau, ne daugiau, nu, plus minus ten 200, 203 gal buvo daugiausiai. Taip. Apraeitį savaitę gal 150 surinkau, nuvečiau kažkiek. Taip. Nu, šią savaitę visai jau taip. Tinginiauja, ne? Tinginiauja, bet bandau save apgauti, bėgu ne vieną treniruotę, dvi, bet po labai mažai. Mhm. Sakykim, rytoj 8 ir 6 km. Taip. 8 ryte ir vakare 6. Tai visiškai. Tai dabar, okei, gausis iki maratono plus minus kilometrų? Tarp 90, nu 100 tikrai nesigausiu. Supratau. Liuks, gerai dabar užsimerkiam. Gerai, Ignas nusirenginėja. Reikia gerai užsidėti, net vėkščiai. Jo, jo, jo. Gerai, gerai. Šiandien diena gera. Tai bėgsim, žodžiu, 3 km į priekį. Tada ten pailsi, kiek ilsėsies, kiek ilsėsies? Minutė su viršum tikriausiai, tai minutė 20 gal. Mhm. Bet ilsėsies stovėdamas ar ristelė toks? Aktyvus. Aktyvus, ane? Aktyvus polis. Gerai. Ar turi kažkokį mazgą? Dvigubą kitą. Dvigubą? Dvigubą. Jo. Ir tada... Ir tada dar antrą. Kartą. Tai. Ir gerai, reikia užkišti iš šitų. Jo. Ir viskas, ar ne? Esame labai akauname šitas mazgas. Gerai. Liuks, dabar dar keltas pagreitėjimo ir važiuosim, ne? Po 50-70 metrų du pagreitėjimo. Gerai. O kaip tu, pavyzdžiui, žiūri pagal atžymas ar pagal vidutinį greitį? Tiek čia, tiek Lietuvoje visada žiūriu pagal atžymas. Pas mane laikrodėje nėra nustatyta tempo palaikymo tos funkcijos. Aha. Aš visada kažkaip pagal atžymą žiūriu ir bėgu. Stengiuosi visada bėgti intervalus, tempinius pagal atžymas atmatuotai trasai. Mhm. Nežinau. Jo. Reikia kažkaip gal priprasti ir prie GPS, bet nelabai dar pasitikiu. Jo. Senamadiškai. Jo, startuojam. Aš tai vos tave, ne pasivijau, iš tikrųjų. Kaip jauties, Ignai? Gavosi truputį per greitai. Gerai. Bet žinai, pavėjui, ten priešvėjai. Va. Priešvėjai irgi per greitai. Gerai, gerai. Aš turėjau tave ganėtinį neblogą, tai čia susvarbiausia. Super. Nu ir dabar bandysim Igną pavyt bėgant kilometrą. Nepažadu. Bet pabandysiu, nes dviratis pavarų neturi. Kaip tu, Ignai, jautiesi? Ai, visai neblogai iš tikrųjų. Aha. Aišku, per greit gal prabėgu. O kiek gausi paskutinis kilometras? 56. Ai, nu... Bet toks, nu... Bet atrodė, kaip bėgtum liktais maratono pastangą, žinai, toks. Nu, tai čia pavėjui nuo kalno. Aha. Šiaip jo, taip stengiuosi atsipalaiduoti. Jo. Viskas gerai. Tai... Treniruotė gera, gal per greitai, bet... Savijautą leido, tai kaip ir viskas gerai. Jo, tai vis tiek dabar krūvis mažas, tai... O, dabar realiai liko ilsėtis. Supratau.
Tai ką dabar, dabar viskas, ar ne, ilsėsies ir dabar dar ką užbėgiosi? Atsipalaidavimui, ne? Jo, dar 4 km atsipalaiduot, vakare masažas. Jo, ir viskas, ir viskas. Ir. Tai gerai, tai ačiū to labai, Ignai. Ačiū link, linkim tau sėkmės ir, žodžiu, paimk tą, ką esi nusipelnęs. Dėkui. Ačiū.